Dažnas klausimas būna, ką reiškia Mahabodhi, nes jogos ir meditacijos asociacija pavadinta šituo žodžiu. Tai iš sanskrito kalbos išvertus Mahabodhi yra didysis nušvitimas. Ir prieš daug metų, aš kai atsidariau pirmą savo jogos studiją, jinai buvo pavadinta Bodhi. Ir mano tas buvo ketinimas būtent tos studijos tai pavadinti, nes Bodhi taip pat yra medis, po kuriuo nušvito Buda. Ir aš galvoju, ta studija tai bus būtent ta vieta, kur mes susitinkam tarsi po medžiu visi, visokia bendruomenė, visokie žmonės siekti to paties tikslo nušvisti, tai yra būti laimingi. Ir būtent kai kūriau asociaciją, pasirinkau šitą pavadinimą, tai yra Maha, tai yra didysis nušvitimas, kad susirinktų jogai, susirinktų meditacijos instruktoriai ir mes siektume tos bendruomenės laimės, tokios didžiosios laimės, vardan to, kad galėtume tą visą sukauptą gėrį, tos mokslus, ką ten išmokstam, ką praktikuojam kartu, nešti toliau žmonėms.